Laidą remia Meistro namai. Gerą dieną, ačiū, kad remiate. Šiandien mūsų pašnekovas yra Andrius Baranauskas, žmogus, kurį pristatinėti reikia, nes skirtingai nuo visų kitų, kurie jau tiek atsibodė savo tais prakeiktais veidais prisibelkalinę ekranuose, Andrius nėra tas, kuris yra labai žinomas plačiai publikai, kaip ten bebūtų, yra ir jam klausimų taip pat iš jūsų gerbiami remėjai. Bet šiaip šitas žmogus yra... Sveikas, Andriu. Labas, Andriu. Tai, žinai, aš tik vienas... Labas visi. Labas. Tu esi dirbęs teledviejuose ilgus taip, metus. Esu dirbęs teledviejuose ilgus metus. Šiandien tu mes su tam kalbėjom kažkada žinių radijų pas mane ir tu taip. Esi tas, kurio nuomonės klauso, tas, kuris Facebook'e yra gerbiamas, kaip koks, žinai, senolių taryba Čečenijoje. Ir... O, senolių taryba, žiūrėk, taip. Ir šiandien tu užsiimi ko? Komunikaciją? Taip, aš užsiimu, žiūrėk, aš užsiimu to pačiu, ką aš dariau visą gyvenimą, aš užsiimu komunikaciją. Taip. Taip. Visą gyvenimą tu tai darėjai, netgi tavo trijuose. Tai teledviejuose tą dariau ir prieš tai dariau agentūroje. Teledviejuose, jo. O taip jau supolė, kad aš nieko daugiau nemoku, nu, tai tenka gyventi iš to, ką mokė. Ok. Tu laikytum save nuomonės formuotojų? Na, aš paprastai taip negalvoju. Bet čia aš turiu be blogos komunikacijos. Gerai, žiūrėk, tai aš, tiesą sakant, apie save taip negalvoju. Aš rašau tai, kas man įdomu, arba ką, kaip būna upo, yeah. kaip nebūna, nerašau Facebook'e. Yeah. Ir, žinai, ir man patinka, kad žmonės apie tai diskutuoja, kad jiems yra įdomu, bet, nu, bet aš ir rašau tam, kad jiems būtų įdomu. O tu patikai tą Facebook'o producerių, naujas terminas teisės, beje, Europos žmogaus teisų teismas dabar Šindeikis Algimantas vakar išplatino, kad yra naujų ten kai kurių dalykų, bet ar tai vėliau, bet tokie paskirų turėtojai, jie dabar produceriai. Kas yra teisinga? Tai tu kaip produceris Facebook'o patyrėjai tą visą neteisybę, kai tave banija, kai tu parašai ką nors atrusiai. Žinok, manęs nėra už banį. Nėra gyvenimo. Aš tiesą sakant, pats pasižiūrėjau su tris žmonės gyvenimo už baninės, du iš jų yra troliai. Na, aš turiu minį Facebook'as. Taip ir manęs nėra dar baninės. Nežinau, laukiu, bus įdomi patirtis. Tu žinai, kad net normalus, nu, tu žinai, mild managed žmonės, anksčiau ir vėliau jas visiek už manį, aš su karu. Tai žinai, aš manau, kad taip, kad ten, žinai, aš manau, kad viena vertus ten pats algoritmas yra neaiškus. Tiesą sakant, ir aš manau, kad jį nuolat su eksperimentuoja. Bet žinai, bet iš tos pusės, aš, nu, ką aš galiu padaryti? Su tokio algoritmu nieko, plus kiek aš suprantu, kad dalis moderavimo vyksta iš Rusijos, ar ne? Ten visokio nuomonė, pastaruoju metu paaiškėjo, kai čia mūsų ir vyriausybė kvietėsi, tai mūsų regioną prižiūri kažkokie lenkai, kurių kažkoks yra dar paskutinė gyja, nusitėsia į Rygą. Taip, ir tu nežinai, kam dar jie ten po to outsourcina. Gali būti, jo. Ir, nes ten, žiūrėk, nes ten paima firma, jie outsourcina, jie outsourcina, jie outsourcina. Ir tu nežinai, kas kur ką padaryti. Ir galvasi, kad tave banina koks nors Rygos Eliksijai Krivožudnų. Taip, pensininkas. Tu nežinai, kas. Nežinai. Šito vietoj tas nežinomas, tas neskaidrumas, nu, jis yra problema. Ir va, tu apie jį kalbi. Mhm. Bet jis labiausiai kenkia pačiam Facebook'u, tai vienas gale. Mes labai netviteriška šalis, labai facebookiška. Taip. Tu Twitterį turi pats žiūri? Aš Twitterį turiu, aš pats, man kas yra labai faina, aš pats matau, kad jis patruputį atsigauna. Bet aš matau, kad labiausiai, žinai, nes iki šiol Twitterį, nu ką, naudodavo, aš mačiau, kad tik tais tą hebrą, nu, kuriem reikėjo į ūsienį kažką pasakyti, tai ūsienio reikalų ministras, ministro pavaduotojas ir pavaduotojo pavaduotojas, tai tie trys žmonės. O dabar yra tokia jauna hebra, kuria daug kas gyvena ūsienišių. Ir jie ten man vis nuolat išmeta ir man visai smagu juos paskaityti. Bet žinai, Lietuvoje aš pats galvoju, nu žiūrėk, aš rašau ilgus tekstus, aš nemoku rašyti trumpų, tai mes Lietuvoje esam netalentingi rašyti trumpai. Mes ne čekovai. Tai mums ne flyna Twitteris. Amerikonai jie moka rašyti trumpai. Puiku pas juos Twitteris flyna. Aš labai Twitterį, aš seniai turiu, bet aš pradėjau jį labai plačiai naudoti, pradėjau subscribinti dabar su kontrpolimu. Žiūriu, kad ten visai yra ką pasiganyti. Ten yra ką paskaityti, bet, žinai, ten labai priklauso nuo to, nes aš, pavyzdžiui, labai dažnai sutinku žmonės, kuriuos aš skaitau, nežinau, skaitai kokį nors Kamilį Galėjevą. Ne. Tarkim, ne. Labai patariu skaityti, yra... Čia Twitter'e jis yra, ne? Jis yra Twitter'e, jis yra Facebook'e, šiek tiek Facebook'e, jis yra Telegram'e. Ir dažniausiai kontentas yra vienodas. Bet jisai yra toks labai įdomus totorius, jaunas, rašo angliškai, pragyvenęs daug metų Rusijoje, ta Rusija išmano, mokėsi Kinijoje, dabar dirba, mokėsi studijoje Amerikoje. Yeah. Ir jis labai, labai, labai giliai analitiškai rašo apie, ir tikrai geros analizės, jis pirmom dienom karos Ukraina parašė, kodėl Rusija pralaimės. Ir tiesą sakant, kol kas viskas eina pagal tai, kaip jis parašė. Tai gal įvesk truputį trumpai, ką jis parašė? Žinok, aš dabar nepamėdau, bet ten buvo kalba iš esmės apie ekonominės sąlygas, apie tai, kaip kas, kad kariauja vis tiek ekonomika, ir apie tai, nu, ką mes ir matom, nu, ekonomika dabar ir skalbėjo apie tai, kad kokia yra ta Rusijos industrija šiandien, ir mes matom, jeigu tu investiklinės Rusijoje, dabar ten sunku pasidaryti iš tikrųjų, nes kaip pasaulis globalizavosi, nu,
tu staiga nebeturi fabrikų, kurie daro to veržlės, tarkim. Nu, mes matom, kad 54 metų tankus veža, bet 49 metų patrankas veža į frontą, nes nebeturi staklių, kuriomis galėtų išgręžti vamzdžius patrankoms. Bet kita vertus, labai sėkmingai apeinama detalių dronams požiūrių, elektronika. Detalių dronams požiūrių, taip, bet, nu, žiūrėk, bet karą finalį laimė ne dronai, o tankai. Visi laimė. Visi laimė, taip. Tu dalį gali atsivežti, žiūrėk, dalį gali atsivežti, bet staklių, didžiulių staklių, metalui, Viniot, tu neatsiveši. Neatsiveši per šitą Armeniją. Net ir per ten neatsiveši, jos per didelės, tu ten netaip lengvai neatsiveši. Žiūrėk, ten programinė įranga, ten yra, ten sumontuot, jie su basė nesumontuos, sumontuos Hansas. Gerai. Tu paminėjai totorių kilmės žmogų, kurį dar tą sektę, aš tu paminėsiu, ar tu madei pas mane Facebook'e, aš vakarą ar užvakar tokį iškėlių klausimą dėl vakarą. Andrei Disnitskiai, kuris dėsto. Aš mačiau, aš ten šiek ne viskas. Aš turbūt į kontekstą įvesiu, yra toks geras rusas, kuris čia atvažiavęs iš Rusijos ir jis dėsto slavistikos katedroje, ar kažkas tokio Vilniaus universitete ir jis yra mano požiūriu impersas ir vata. Ką tu gali pasakyti, Davidai? Žiūrėk, aš manau, kad jis toks yra. Nu, aš turiu minį, mes šitą, nagrinėkim klausimą ta. Vilniaus universiteto atsakomybės požiūrio. Kiek tai gali būti, kad jie seniai turėjo išmesti panašiai? Nu, žinai, pažiūrėkim, žinai, universitetas pradėkime nuo to, kad nu, jeigu mes kalbam apie laisvę, ar ne, universitetas turi būti absoliuti laisvė. Taip. Man tiesą sakant, nepatinka tas beprotnamis, kuris kartais vyksta Amerikos universitetuose, kur ten dėstojas atvažiuoja dėstytis blogos kitų įsitikinimų ir jį nušvilpia. Mhm. Tai šitą vietą, žinai, aš kaip galvoju, čia geras klausimas, visų pirma, ar tikrai ten reikia tą dėstyti, ar tikrai tu surenki tam jo kursui studentų, labai... ar nėra taip, kad tu renki vien tik tam, kad turi dėstytoje. Kažkas labai teikliai komentaruose pas man ir parašė, ką iš čia po Vilnių daro, ką iš čia dėstytoje. Ką tu čia dėstyti, tai čia vienas dalykas. Jeigu universitetas sako, kad žiūrėkit, okay, yra tokias sritys ir mums jos reikia, galbūt yra ten, kad ir siaura pasaulyje, bet nu taip, Lietuvoje irgi, pripažinkime, yra labai sena... Slavų kultūra tikrai labai sena, pažiūrėkite. Rusėnų, taip. Rusėnų, taip, ir nu, staravierai bėgo visų pirma į Lietuvą. Taip. Ir jie vis dar ten čia gyvena, ir mes juos priėmėm. Jie atbėgo čia, žinai, ir šventųjų palaikai vis dar gulė Lietuvos, žinau, 14 amžiaus jie vis dar gulė tam vienuolynė. Tai žinai, čia yra ta labai supainiota, nu, labai painitas, ir tiesiog, nu, tiesiog aš manau, kad aš tai žiūriu labai paprastai, aš manau, kad jis yra vatnikas, ir tokie pareiškimai yra, man yra nepriimtini. Tai aš manau, kad yra gerai, kad tą pasakėjai, nes čia, nu, geriausias būdas tą tokius žmonės, nu, tiesiog konfrontinti yra pasakant teisybę. O čia ir yra apie laisvę, čia ir yra apie tą akademinę laisvę, čia yra pilietinė laisvė. Bet žinai, tai, žinai, jeigu tu tesi ir jeigu tu žmogau tesi viešai tokius dalykus, nu, tai tada įsijungia jau teisinį mechanizmą ir jeigu tu kažkur peržengi, tai atvažiuoja dėdė, policininkas ir ta policininkė tave suvinioja ten su bananu, nuveža į mišką ir parveža kažką. The rest is history. Taip, rest is history. Aš tada mes su tavim siautėjom TV3 30-mečio baliuje, bet po to tu nuėjai šokant laužo šviesos mamantų ir tiek tavęs aš tą mačiau. Po to aš nuėjau namo iš šuniko išvesti. Ir grįžau. Išvedžiau šuniuką ir grįžau. Tu ten nepavargai tam baliui, ne? Aš tam baliui, nu, sąžininkai pasakius, nu, kiek galėjau, tiek snegiusi nepavargti. Nu, gerai. Taip, baigėsi Vilniuje Šimašiaus era. Kaip tu ją vertini? Aš tikrai nenoriu, kad būtų lojama, žinai, dėl to, kad aš pats jo nemėgstu. Ko objektyviau, prašom? Ko objektyviau? Nu, žiūrėk, aš manau, kad... Jeigu mes lyginam, jeigu tu prisiminsi, kaip prieš 8 metus atrodė Šimašius, ne? Atrodė gerai. Tada. Atrodė gerai, jis nemėjo prieš Zuoką ir skaidrino tą savivaldybę ir aš manau, kad jis padarė daug gerų dalykų. Mhm. Jeigu mes žiūrėtumėm, tarkime, į savivaldybės valdomas įmonės, mhm. Nu, gerai, paimkim Vilniaus šilumos tinklus, kurie yra viena moderniausių vadybos prasme apskritai įmonių Lietuvoje. Ta prasme, jie ten matuoja KPI-sus, jie kiekvienais metais nors aš to daugiau neuždirba, bet jie kiekvienais metais mažina tą dienų skaičių, per kurių tau atjungia vandenį, nes jie privalo atjunginėti patikrinti vamzdžius. Žiūrėk, Ukrainoje tą daro mėnesį. Rusijoje daro mėnesį arba 2 mėnesius. Vilniuje trumpiausias Lietuvoje laikas yra diena, arba jie sako, mes dabar norim dar mažiau padaryti nei per dieną. Man tas neaktualu, nes aš gyvenu name, bet aš... No, okay. Name, bet žiūrėk, aš kalbu apie įmonę, kuri neprivalo, nes jie vis tiek gausi. Jie vis tiek tau atsiųs sąskaitą. Tu neatsijungsi ir nedings, bet jie vis tiek vadyba yra tokia, kad jie stengiasi būti geri ir geresni, ir kurie investuoja daugybę dalykų. Tai žiūrėk, to nebūtų įmanoma, bet to, be tos valdžios vienas dalykas. K
Kitas dalykas, nu, žiūrėk, mano nuomonė didžiausia problema, su kuria susidūrė Šimašius, buvo ta, kad jis darė dalykus. Ir tie dalykai, ir jie geri, ir jie blogi, bet jis jau neaiškino. Jisai neaiškino, kodėl. Prisimink, tarkim, tą žolės aukščio klausimą. Mhm. Nu, ta prasme, nu, realiai durnas klausimas. Kas negalėčiai tai trumpai, čia leido Vilniuje aukti labai ilgai žoliai, bujot kaip, kaip savanoje. Taip, žiūrėk, aš už, pavyzdžiui, aš už. Okay. Aš turiu argumentų, kodėl man tai patinka, bet jisai nepasakė tų argumentų. Tu turi, iš pradžių, įtikinti žmonės. Tu turi bent jau pasakyti, žiūrėkit, rasti, jeigu matysi, kad dauguma prieš, nu, nepjauktų to žalės, bet jeigu tu matysi, jeigu... Žinai, visada, jeigu žiūrėsi į žmonės, dažniausiai mes su tavim aptariam, kad žmonės dažnai turi nuomonę, ar ne, ta baudžiavinė. Taip. Jie turi, jie viską žino, yra tokių žmonių, taip. Yra tokių žmonių, kurie visada bus už, yra visakus prieš. Ypač Lietuvoje. Ar... Geri 70% į tai net neturi galvoj tos problemas, jiems neįdomu. Bet tai, ateik vas to 7%, pasakyk, jebra, darysim va taip, bus šitaip, rezultatai tokie, atsakyk tu jų klausimus, pasikalbėk tu su jais. Tada tie žmonės sakys, nu gerai, daryk. Nu, ir pažiūrėsim, kas tau gausius tą žolę. Žiūrėk, nieko tam blogo nesigavo, ar ne? Nu, vat, išskyrus ten, kad mes turim kokius 4 kandidatus į merus su savo šou programom, tai čia netgi pliusas. Bet jis to nepadarė. Ir tada žmonės, kurie prieš, jie pasipiktino, ir tai 7%. Jie negirdė argumentus, jie girdė argumentus prieš, ir jie žino, kad jų nesiklausė niekas. Bet kodėl... Ir pamažu suėdė tą lygį tas su gatvės siaurinimu. Jis neaišino, kodėl to reikia. Aš gyvenu Naujamiestį. Kebra, jūs tik siaurinkit, man labai gerai. Aš kaip gyventojas ten nestovėjau kamščiuose. Man gyvenimo kokybė ten pagerėjo. O kuri gatvė, jeigu nepatapdės? Aš gyvenu Putino gatvėje. Putikos gatvė. Putikos. Nu, bet to kito Putino, ta prasme, čia jau buvo pas mane. Ten siaurinės, ten žinau tą vietą. Ja, bet žiūrėjai, bet ta pati Algirdo gatvė, kuris susiaurintų. Nu, ten staiga oras švaresnis tapo. Nes ten nebėra, ten kaip tik nebėra kamščių, nes nėra per siaurą, kad žmonės važiuotų. Aš atsimenu lygiai taip pat kažkada buvo pasipiktinimas, žinai, kad aš atsimenu buvo laikas, kai tu galėjai Trakų gatvė pravažiuoti keurai senamiesčio. Trakų gatvė buvo ta keuroji gatvė. Basanavičiaus susileidė Trakų ir... Ir varai tiesiai, ir tiesiai išlendi prie Gedimino prospekto pradžios. Ir pusė miesto važinėjo, staiga senamiesčio tapo ramiau vaikščioti. To nėra taip nepatogu, kad vairuoji. Bet verslai senamiestėje pradėjo skaičiuoti mažesnius pinigus. Ne, po didesnius. Nu, aš turiu draugą, kuris turi parduotuvę apie Turkų ambasadą. Sakė, vienareikšmiškai mažiau. Ne, bet žiūrėk. Tarsi, kai tu važiuoji, tai tu šiaip tai neišlipi iš mašinos susipirkti. Labai geras pavyzdys, tarsi, perka piešia žmogus. Labai geras pavyzdys, žinai, koks yra? Baltas tiltas. Bet baltas tiltas 30 metų buvo vieta, kur tu eini myšti. Geriausiu atveju. Arba kur tu eini, stengiasi praeityliai, ten buvo siaubas, ten buvo mambo pizzai numirė, ten buvo dar kažkas numirė, ten buvo, kas ten žmonės, ten įmonės ateidavo numirt, o ten buvo ta vieta, numirimo vieta, atlaiko metus du. Cateringo įmonės? Ne, balto tilklo, atsimeni, kas buvo baltas. Bet aš turiu maitinimo įmonės. Taip, bet kokios, nesvaru kas. Ir staiga, va, dabar yra baltas tiltas, kuris yra sausakimšas. O dabar antri metais yra sausakimšas ir visiškai sėkmingas projektas. Yra iki produktų, yra dar kažkai, vat kodėl. O va, todėl, kad šalia paėmė ir savivaldybė padarė didžiulį parką vaikams, kur vaikai suvažiuoja iš viso miesto. Man pasakojo, nu, nėra Fabioniškių, tai varo iš Fabioniškių. Tada kur tėveliai eis? Nes kol tu važiuodavai toj vietoj su mašina, tol ten nepatogu, tu neprieisi, kai tu eini pėščias, žiūrėk, tu gali ateiti. Pas mus mūsų problema mieste yra, kad nu, pas mus per mažai pėsčio miesto, dėl to mes palei upę mes turim ganyklą didžiulę Vilniaus centre, ir ten galėtų būti, nežinau, daugybė dalykų. Vietoj to ten yra ganykla, kurio nieko nėra ne vieno žmogaus ir ten skaido vodai. Man labiausiai gaila, kad Neris nėra draugiška mažiem laivam. Kas būtų Kaip padaryti, kad būtų mažiem laivam draugiška. Ten reikia, kad būtų takas, šalia, kad būtų kavinė, šalia, kad būtų dar kažkas, kad tu eitum. Ir pierai turi būti. O dabar pažiūrėjau, kur tu eisi, tarkim, labai geras, jo, ir turi būti... Infrastruktūra, taip. Infrastruktūra, lygiai taip pat, pažiūrėjau, yra infrastruktūra Konstitucijos prospekte. Ar esi ėjęs per Konstitucijos prospektą iš vieno galo į kitą? Nope. Kaip? Nope. Pasiūlau nueiti. Ta prasme, nuo vieno žiedo iki kito galo. Aš esu kažkada, tai man reikėjo, aš esu, nu, taigi netoli nueisiu. Žinai, medžių nėra, pavėsio nėra. Ta prasme, vėjas pučia kiaurai, ten yra centrinė miesto gatvė, absoliučiai. Tu eini kaip pro, žinai... Pritaikyta mašina, normaliam žmogui. Kaip 15 kilometrė plento kokiam. Jo, bet tai neturi būti miesto centre. Ar rimtai? Miesto centre turi būti, žiūrėk, tu turi būti žmonėms. Konstitucijos prospektas nėra centras. Objection. Senamiestė sutinku žalės, taip. In a way, jis yra centras, vis tiek tai yra centrinė miesto dalis. Okay. Ir ten tu, jeigu šalia būtų nu, kažkas daugybė, žiūrėk, bet buvo daug vietų mieste, kur žmonės atsirado ir jų nebuvo kitol.
Sakyčiau, senamiesti aplink Rotušę jų pamažėjo. Bet gal aš klysiu savo pastebėjimais. Žinok, pamažėjo galbūt... Ko pamažėjo? Baltarusų tam pamažėjo. Baltarusų tam pamažėjo. Gerbiamas, Andriu. Ar tu sutinki, kad stebuklingas žodis, kuris viską išsprendžia ir viską pasidaro, aišku, iš karto yra balansas? Protingas Absoliučiai. Taip, ir šitą vietą aš tau ir sakau. Tu gali daryti dalykus ne taip greitai, nes tau reikia kalbėtis. Ir kai tu kalbėsi, tu tą laiką, kurį darai, bet tada tie patys žmonės, kurie, nu, daug žmonių net ir gerus dalykus atmeta, nes, nu, kai juos enforcini. Kai jie priverti, iš karto atmetimo reakciją. Verti, taip, ir tai yra normali visų žmonių reakcija. Taip. Ir aš taip elgčiausi. Žinai, tu turi tą sąmoningį savo verslą. Kodėl aš turiu sąmoningį savo verslą? Žiūrėk, aš tai išrinkau. Išrinksiu kitą. Tai va čia yra problema, kad politikai tą dažnai pamiršta. Jie turi ir kalbėti, bet ir daryti. Jie turi abu dalykus daryti. Tai čia labai geras pavyzdys. Ir Gabrielius Landsbergis buvo labai gerai kalbantis gyvai iš kovinės kokios nors per Facebooką. Ir staiga jis nustojo tai daryti, kai pateko į ofisą. O tai yra savižudybė. Absoliučiai. Tai politikas yra pagal apibrėžimą viešas žmogus. Jis nieko neturi. Tai prasme, žiūrėk, aš verslą... Lygiai kaip jeigu tu darai verslą, tai visi tavo pinigai, kuriuos tu turi šiandien, yra pas tavo pirkėjus kišenėse. Šiandien. Jeigu nori, ras būdą, kad jie atneštų. Tai lygiai tavo visa tavo valdžia yra pas mūsų biuletenėse. Rinkimai po metų. Ką tu padarysi, kad ta trijų mėnesių kampanija, manai, kad čia paveiks? Kampanija vyksta nuo tada, kai tu ateini į politiką. Grįžtant prie Šimašiaus, kad užbaigti tą klausimą, kodėl taip jis nusimetamorfozino į negerą? Nu, aš manau, kad žinai, čia žmogiška ir čia jis labai dažnai daugam, taip ten nutinka daugam iš vadovų. Šiaip tikros aš esu, nu, ta prasme, kai žmogus daug metų yra kažkokioje pozicijoje. Žinau, čia yra daug, čia yra versle labai dažnai tas. Čia daugelį vietų žmogus labai lengva, nu, žiūrėk, kritika, nemalonų kritikos klausyti. Ar ne, tave pasitai teina su blogom naujienom. Kažkas teina su gerom naujienom. Ir kad pamažu, nu, tu ne tiek nori klausyti tų kritikų, ai, aš vis tiek padarysiu. Tad tos kritikos daugėjai, tampa asmeniškesnė. Tu pradedi pykti, pradedi kažką užblokuoji. Nes... Ypač soc tinklų laikai, šiek yra. Tave žaidinėja, tu užblokuoji, dar užblokuoji. Staiga tu nustoji matyti, girdėti kritikas, staiga tu girdi tik tą, atsiduri savo echo chamberyje. Nu, viskas, tau goodbye. Va, ta prasme, nu, ten kelias vieną pusę. Kas ir nutiko? Taip, nes kad tu kalbėtumėsi su žmonėm, tu turi girdėti kritiką. Jeigu tu negirdi kritikos, jeigu tu negirdi, nes kartais net žmogus, kuris net ir labiausiai piktai ją pasako, jis gali turėti reasoną behind. Ir staiga paaiškėja, kad okei, gal čia biškiai yra toks, o nu, jis turi kažkokį tai pagrindą. Gerai. Gerbiamas komunikacijos ekspertas Andrew Baranauskai. Čia, kalbant apie echo chamberį, ne visai taip, bet man susirezonavo. Pastaruoju metu čia išlindo spekuliacijų, kad atsirado Lietuvoje konservatorių pilkasis kardinolas. Ar čia yra Survila? Ką tu gali apie tai pasakyti? Tai Survila pas konservatorius labai senai yra. Taip. Nu, net manimų laikų. Nu, net manimų laikų. Kodėl jis dabar atsirado? Kas jis atsirado dabar? Jis taip aukštai nebuvo kilęs, kaip jis buvo iš imunytės patarėjas ir dabar, man atrodo, Urmo antras žmogus ar patarėjas. Oficiali pozicija tokia. Kad iki tol jisai ten buvo vienas smegenų centrų visą laiką ir yra ir bus. Tu pažįstamas jo asmeniškai? Šitą mažą šalį visi pažįstamas? Aš esu labai epizodiškai pažįstamas. Esu tiesiog. Pasakiau, mažoji šalyje, o kaip tu manai, aš giliai įsitikinęs, kad maža šalis yra patogiau ir geriau korupcijos požiūriu, mažesnės šalis mažiau korumpuotos, nu, gal aš čia mano bušilų tankingas, ką tu manai? Mažesnės šalis mažiau ar blogiau? Mažiau. Žiūrėk, labai priklauso, aš nežinau, čia turbūt priklauso nuo šalies. Be abejo, ir nuo to. Nu, žiūrėk, ta prasme, ta korupcija priklauso nuo kiekvieno iš mūsų, nu, neimtų kyšio, nu, bet ir nebus korupcijos. Neduok iš, nebus korupcijos. Bet jeigu šalis yra tik tai tiek, kiek telpo devynaukščiai, labai mažai žmonių, tai aš manau, kad ten korupcijos būtų mažiau, nes visi viską sužinotų. Ir kuo didesnė šalis, tuo mažiau tikėtina, kad visi viską sužinotų. Nu, tai priklauso, žinok, nes tu gali turėti, žinai, čia priklauso ne nuo šalies dydžio, čia priklauso turbūt nuo režimo. Kuo režimas yra nelaisvesnis, nu, tai, kuo laisvas mažiau, tai... Be abejo, bet mes kalbam dabar apie nominalų, tarkim, paprastą liberalią demokratiją, taip, kuri gali būti korumpuota kur nors, ypatingai korumpuota, jeigu vienos Argentinoje, pavyzdžiui, kur yra nominaliai jį egzistuoja. Nominaliai. Arba Danijoje, kur yra mažiausias korupcijos suvokimo indeksas, arba Naujojoje Zelandijoje. Tai čia nors formaliai tas patys antrojo. Ten ne dėl dydžio tas priklauso. Žiūrėk, Amerika ir Rusija turbūt panašaus dydžio šalis. Palyginamo dydžio šalis. Amerika dvigubai didesnė yra. Na, bet palyginamo. Nu, žiūrėk, ne 10 kartų, 2 kartus. 2 kartus, taip. Korupcijos indeksas turbūt labai skiriasi. O taip. Čia daugiau ne apie tai, čia daugiau apie laisvę. Korupcija yra tada, kai tu neturi laisvės ir kai tau tenka spręsti savo problemą kažkaip kitaip. Ar mes skandinavai, Andriu? Ne. O kas mes tada? Mes baltai. Mes baltai.
Žiūrint, kurio prasme tu nori, kurio prasme tu klausi. Mes tikrai ne skandinavai. Nu gerai. Skandinavų kultūra visiškai kitokia. Estai, nors kiek skandinavai? Nu, manau, jie labai norėtų būti. Jie tikrai norėtų būti. Lygiai kaip ir Suomiai norėtų būti, bet net ir Suomiai. Nėra tie tikrai skandinavai, kurie yra tos tai šalys. Tie arogantiški jų nepriima, visiek šalys. Jie yra kitokia, kultūra kitokia. Ten kultūra yra vis tiek labai, labai, labai apie bendruomenę. Ir labai apie tai, ten bendruomenės spaudimas yra labai didelis. Tu negali toj bendruomenėj, pavyzdžiui, nu, ten, žinai, atvažiavęs švedas į Lietuvą, sako, kebra, kas pas jūs čia vyksta, kodėl tik Porsche, čia man sakė. Ja, ja. Pas juos yra nepriimtina. Taip. Tave išbalsuos iš bendruomenės. Tu, jeigu nori prabangos, tau leidžiama turėti taip namelį vasarai ant salos jau turtingas laivą. Ir tada, nu, jei pagal turtą tau priklauso turėti ten rajone kažkokiam Stokholmo butą. Pagyventum, kad jis tiek sukėjai viską įsirengtum. bet tik... Pasakau, mes važiavom su žmonių aplinkų Baltijos paliai, tai... Kontrastas didžiulis. Pavyzdžiui, po Estijos, pavyzdžiui, Taliną irgi pilna ten tų X6 su trim skaičiais vienodai. Tas pas kas čia. O čia skurdo kultūros rezultatas. Ko? Skurdo kultūros pasiekmė. Čia yra lygiai taip pat kaip... Čia prakutusi ubago yra sindromas. Ja. Aš prakutau, tai aš dabar nusipirksiu maksimą. Taip, kažkiek taip, bet čia yra... Žinai, su visa tavo daug kartų išsakyti kritiką repo kultūrai, ar ne? Bet ten tai nėra kultūra. Okay. Ten, ne, gerai. Ten vis tiek yra kažkokia žmonių apibrėžta grupė, ten yra kultūra ir nu, jeigu jie, kai žmonės jie tyrinėjo, ar ne, nu kodėl atėm tie bling-bling tiek svarbus? Tiek, kad tam skurde, kuo didesnis skurdas, tu labiau rodai, kad tu išsiveržiai ir nu, priešingų atveju tu viskas, tu žlungi. Ir tas pats galioja visose tos skurdo kultūrose, kuris buvo po Sovietų Sąjungos grįžimo Rusijoje vis dar liko. Čia tik dalis pažvalo. Smurtas, mačizmas, dar okay. Kažkas. Pas mus jau ačiū Dievui atsikratom. Dalis dar liko, žinai, Skandinavijoje to nebuvo jau labai senai. Pas jos irgi buvo. Pas jos tik jie atsikratė nu, gerokai anksčiau. Dar 19 amžiai švedui gerdo valų vietoj vandens kasdieną. Dar raudonas spalva ten tvartus dažiai dėl to, kad pigiausia buvo. Ir iš Švedijos emigravo į Ameriką. Taip. Nežmoniškai daug žmonių 19 amžiui. Tai buvo eksodas. Taip, nes jie neturėjo ką valgyti. Ir pamenu skaičiau straipsnį, kur sakė, mano senelis atvažiavo iš Norvegijos. Jis visą gyvenimą pasakojo, vaikai, jūs turit ką valgyti. Mes turim valgyti, ten neturėjom. Nu, kas yra? Taip, tas yra tiesa. Bet ne, mes nesam skandinavai. Mes turėtumėm būti kažkas, kas esam patys. Aš nesu tikras, kas mes esam. Aš labai ištikiu, kad mes baltai, man patinka labai. Mes turim savo turėtą identity, jeigu mes bandysim pasakyti savo, nu, va, čia, žinai, vis stumdom save, tai rytų Europą, tai centrinė, tai šiaurės Europą, tai hrien, žinai. Mes dabar šiaurės Europą formaliai, taip, bet... Nu. Tai žiūrėk, nu taip, tai formaliai, žinai, ir Karelija šiaurės Europą. Mm-hmm. Ne? Ne. Tai, žiūrėk, kiek jų Uralo tu šiaurės Europą yra. Nu, gerai. Ir Peterburgas šiaurės Europą. Karelijos, matai, nėra tarptautinės teisės subjektas. Bet tu teisus, taip, kaip... Tai žiūrėk, tai mes nebandykime apsibrėžti save pagal tai, kas mes nesam, tiesiog kai tu sakai, kas tu esi. Kas mes daugiau, mes baltai, mes latviai, estai, mes lietuviai, latviai ir kažkiek estai. Ar mes daugiau skandinavai, ar mes daugiau dar rytų slavai? Rytų pabrėžių, tai yra Baltarusija ir Rusija. Žinai, aš dar tiesą sakant, nebūčiau toks tikras dėl Baltarusų, nes dar visai gali jie iššauti. Žinai, čia iššovė prieš kelis metus savo protestais. Tai, žinai, man atrodo, jie pykštelėjo tik tai. Pykštelėjo, pažiūrėsim dar. Žinai, ne, mes nesam rytų slavai. Mes tikrai tokie nesam. Mes esam visada buvom kitokie ir, nu, žiūrėk, jie patys ten sovietmečių rašė, kad žiūrėk, atvažiavom į Europą. Mes visada buvom kitokie. Mm. Visada, nuo tų laikų, nu, ne šiaip savo, caras ir kalba draudė, ir rašyt draudė, ir melstis kitaip liepė. Ne šiaip savo. Patikėk. Tikiu. Tai mes visok buvom kitokie. Tai vis dar esam kitokie, bet klausimas yra, kad tu suprasim, kas tu turi va, paimti ir supras, kuo tu kitoks, kas tu esi, kuo tu esi savas, va, toks, koks tu esi. Ir, žinai, bet čia tada yra ta tapatybė, kurios mes po tos 30 metų ieškam ir vis šitai drąsi šalis, dar kažkas. O ką man? Ar mes drąsi šalis? Kartais taip. Žinai, kas yra geriausia, kam mums parodė. Mes esame ne tai, kad drąsi šalis, mes esame, manau, kad nu, garbinga ir sveika šalis. Ir labiausiai tą parodė elgesys Ukrainos atveju. Labiausiai tą parodė paprastų žmonių elgesys, kai jie sunešė tonas rūbų. Kai tūkstančiai žmonių neprašyti ėmė pasėtos ukrainiečius į namus. Tai čia nais yra iš tikrųjų tas žygdarbis, kuris šitą tautą dar tik po 10 metų supras, ką nepadarė. Mhm. Patikėk. Dabar tai atrodo normalu, taip reikia, tai nėra normalu. Mhm. Tai yra žygdarbis ir tai yra didžiulis egzaminas, kurį šitą tautą praėjo. Nu, su 10+. Jo. Čia yra fantastika. Mes ir Lenkija.
esame Lenkai. Ir tai yra tas dalis, kur rodo, kiek mes esame sveika tauta, kiek mes esame, galim savim didžiuotis, yra už ką. Ne šiaip su didžiuotis lygio vietoj, o už ką. Ir čia, kai eilinį kartą, žinai, save menkinsim, nu tai vat, davai prisimink šitą tautą padarė šitą. Viskas tinku. Ne kažkada su partizanais, va dabar. O šitai žmonės, kurių gatvė vaikšto. Nu, partizanų irgi nenurašyk. Nenurašyk, bet labai dažnai žmonės sako, nu, ten buvo senai, nežinau, kaip mes elgtumės. Va, jie taip elgėsi. Lygiai taip pat žmonės elgėsi, lygiai taip pat. Praėjus 70 metų jie elgėsi lygiai taip pat. Yra didelis skirtumas, kai tu peržengi tą 70 metų ribą. Ja. Na gerai, čia kučių skandalas. Aš pats įdėsiu truputį tokį prologą. Įdėk. Aš manau, kad Tapinas su visais Andriaus trūkumais. Jis padarė šventą darbą ir jį keikti yra tiesiog neetiška. Jis išjudino laivą, jis laksto dabar patranką Loose Cannon po denį ir visi jie bando gaudyti. Ir damžas padarytas nežmoniškas, bet ilgesniam bėgime, tai tik į naudą. Absoliučiai. Pats savo nuomonę čia kažkaip. Tai gerai, tai Andrius už tai, ką jis padarė, tai yra turbūt labiausiai Pulicerio premijos vertas daiktas Lietuvoje per 30 metų. Tu staiga atskleidė visiškai absoliučiai sisteminį daiktą, sisteminį pažeidimą, kuriame yra visi. Visi pyksta, bet tai yra sisteminis pažeidimas. Pradėkime nuo to, kad jeigu tiesi tie žmonės, kurie sako, kad nu, čia kažkas netaip dar, ar tie žmonės, kurie atnešė tos čekučius, klastojo, ar ėmė tos babkas ir nesiskiria, ar jie darė gerai. Jeigu mes sudarėm, kad jie nedarė gerai, nu, tai, kad Andrius apie jos kalba, nu, tai rodo, kad žiūrėk, kad taip yra. Ir dabar gali reaguoti tiek teisė sauga, tiek teisė kūra. Tai yra šventas darbas, kaip tu ir sakai, žurnalistikos. Apskritai, tų žmonių, kurie dirba viešoje erdvėje, darbas ir yra. Misija demokratijai būtent ir yra priežiūra sarginio šuns funkcija. Čia yra sarginio šuns funkcija per se. Ideali, kokia ir turi būti, vien už tai. Andrius jau visam gyvenimui išėjo Lietuvos žurnalistikos istorijoje, jau vien už tai. Sisteminis pokytis, nu, milžiniškoje srityje. Ir kas yra blogiausia, tai yra aišku reakcija kita, nes visi kalti tik tais ne mes. Kaltas Andrius, kaip parodė. Kai kurie konservatoriai sako, kad jis čia Kremliaus zakazas. Tie žmonės, kad taip sako, nu, va, tie žmonės grubiai ten prišykė, vaikšto prišyktom kelnimo, jiems sako, žiūrėk, pasikeis. Sako, ne, tu čia už Kremlių dirbi. Nu, ne. Pasta galima skaičiuoti prišyktom kelnimo. Galim, gerai. Tai galima grubiai pasakyti. Nu, jeigu žmonės sako, jie yra durni iš principo. Čia yra tie, kurie taip sako, į durnių sąrašą ir tam forever. Aš iškai sutinku. Dabar Andrius padarė tą darbą, kurį iš jų reikia, tai yra parodyti pūlinį, diagnozuoti lygą. Dabar toliau atėna daktaras gydo. Ir toliau, nu, žinai, kas yra blogiausia. Bet čia Valatka labai gerai iškėlė Rimvydas numinti ir žinok, šiaip visiškai pritariu. Kad, nu, šiaip iš tikrųjų, turi būti apmokamas darbas. Ar ne, tu negali. Tai vat, apmokėjimą rado tokį. Apmokėjimą tokį, kuriame valstybė dar pati iš savęs pavogė GPM ir sodrą. Ai, Hebra, ką? Ką jūs čia ką padarėte? Visą, tu mokė jam, jeigu tu sakai, kad čia apmokėjimo formas, mokė GPM, mokėk sodrą. Aš moku GPM, aš moku sodrą, tu mokė. Visi čia klausantis moka. 15 mėnesio dieną mokė GPM ir sodrą. Taip. Aš kas metus moku. Žiūrėk, kas metus, kai turi verslą, moki 15 dienas. Skauda mokėt, patikėk. Aš tikiu. Žiūrėk, nefaina. Kas metus, patikėk, kas dabar metus. Šita kebra nemoka. Jie gauna pajamas su valstybė per 2009 metų. Krizė nusprendė, va, taip pataupyti pinigų. Bent jau, sako Rimvydas. Jeigu tu galvoji, tai antiek ciniška, kad, nu, ten napalmą viską degint, tada jau reikia tokią sistemą. O kaip tu manai, kiek buvo čia gudravimas iš konservatorių vadovybės pusės su tais priešlaikiniais rinkimais? Kiek čia buvo desperacija, kiek čia buvo... Aš manau, kad čia buvo neadekvati visiška reakcija į situaciją. O čia nebuvo gudrus planavimas, vėlgi prisimenant Survilą? Gal ir buvo, galbūt tai buvo tas bandymas, sakykime taip, koks yra tas terminas, politinis, nu, ten tas, ne, nežinau, ten... Pagaršau, ten vadinasi, bet tas, čia daugiau tas, va čia yra daugiau tas rusiškas politinis šamanizmas, ar ne? Kur tu vat, kažką tai padarysi ir tarsi mes išspręsim problemą, liksim valdžioj. Ne tame, problema ne valdžioj, problema ne vyriausybė, problema yra visuomenės santykėje su žmonėmis, kurie, nu va, dabar taip vogė. Va dabar žiūri jos žmogus, žiūri aš ir tu, ir mes sakom, nu, vat, jūs jau ėmėt babkes ir nesiskaitėt, ir net tai aš dar atleisčiau tau tai, bet gerba ministrė, aš jūs dėmė, tu, nu, žiūri mane akis, atneši tą pisiulkį ir nu, mane durnimo laikai. Nu, tas prašė ataskaitos. Nu, tai tu sakai, nu gerai, nu, susprūdau, pavogiau, atsiprašyk, nu, aš atleisiu.
bet kai tu mane laikai durnium, tai yra tu myži mane akis ir sakai, kad čia džiuntas lietus. Ne. Va čia labiausiai siutina. Labiausiai žmonės ir siutina, kad aš ką tai kalbėjau apie Remigijų Šimašių. Nesikalbėjimas. Tu nesikalbė. Nu, ta prasme, nu tu paaiškink, ir, bet kai tu demonstratyviai rodai, kad va, čia yra mečia žmonės, esam džiavės, o tu varai kažkur ten, kažkokia tai tolimąją orbitą jau aplink Saulę, kažkur už ten Jupiterio. Tai žiūrėk, tai mes tave labai greitai paleisim. Per kitus rinkimus paleidžiam. Vieną paleidom, paleis kitus. Kokia yra mažiausiai šudina partija Lietuvoje ir kokia labiausiai šudina partija Lietuvoje? Ne, žinok, davai šitą skipinu. Davai po šitą, žiūrėk, aš esu vis dar piktas po šito skandalo. Aš sąžiniai to pasakysiu, kad aš esu nuoseklus liberastas ir visą laiką klausau už liberalios partijas. Ir kai man vat, šita kebra tikrai nuošidžiai apsišyka prieš kiekvienus rinkimus ir man palieka kuo mažiau balsuoti. Ir žiūrėk, aš jau dajau iki balsavimo už konservatorius, žinau, šitais per šitus rinkimus bus konservatoriai. Labą dieną. Ką jūs čia ką tik padarėt? Po pusantrų metų rinkimai, ne? Tai... Taip, pamatai, ką jūs čia ką tik padarėt, Hebra? Nu, tu balsuosi už Skvernelį, reiškia. Ne, žiūrėk, aš čia pasirinksiu, už ką balsuoti, aš niekada nesakau, už ką aš balsuosiu. Ne, būtų keista, jeigu aš čia verščiau sakyti, bet tu privalai pasakyti. Ne, nenoriu. Neprivalau. Sakyk, nes aš... Neprivalau. Tau... Žiūrėk, balsuosiu už Laisvės partiją, kiek tik galėsiu. Turusiu, duai, jūs legalizuokit LGBT, legalizuokit ginklų prekybą, legalizuokit narkotikus. Ačiū. Vat už tai, jeigu aš tai padarys... Legalizuoti narkotikus, turi šiandien tai kalbė. Žalia, tai legalizuoju, aš. Tu tai čia reikia įvesti, truputį, tu rėžiai čia iš pėties. Ne? Nu, žiūrėk, dabar narkotikai legalus tik tais du. Nu, kas tabakas ir alkoholis. Nu, alkoholis, narkotikas. Nu, bet čia ne narkotikai. Nėra laikomi narkotikai. Narkotikai, bet žiūrėk, aš už tai, kad būtų